червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону. Žinom, kiek žmonių pas mus yra tų svečių ukrainiečių mūsų rajone. Tai dar direktorius tiksliai. Arba Dona. 108 žmonės. Šiuo metu yra 108 žmonės. Laukiam šiandien galbūt dar 10 atvažiuos. Kiekvieną dieną didėja tas žmonių skaičius. Aišku, su jais yra dirbama, yra grupė ir čia direktoriaus pavaduotoja koordinuoja tos reikalus. Ir visa informacija renkama yra ir dirbam su žmonėmis. Tikrai suteikimo pagalba ir jie nepalikti, jie ne. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Ой, у лузі червона. Just.